Iš pranašo Jeremijo knygos. Girdėjau daugelį šnibždant. Vien siaubas aplinkui. Įduokite jį. Mes norime jį apskūsti. Artimiausi mano pažįstami laukia, be ne iš pargriūsių. Galbūt jis apgaunamas duosis, tada mes prie jo praeitume ir jam atkeršytume. Tačiau su manim yra Viešpats, lyg tvirtas kariūnas. Todėl mano persekiotojai klumpa ir nepakyla. Jie žlugs negarbingai, nieko nepešia, užsitraukia vien amžiną, neužmirštamą gėdą. O teisui ištyrė kareivijų Viešpats, permato vidų ir širdį. Aš tavo jiems kerštą regėsiu, nes tau patikėjau savąją bylą. Gėduokite Viešpačiui, šlovinkite Viešpatį, jis gelbi vargolių gyvybę, iš nedorėlių rankų. Tai Dievo žodis. Ėmiau sielvartę Viešpatį kviesti, ir mane jis išgirdo. Iš visų pusių mane daužė bangos grėsmingos, pražūtingi srautai baugino. Apraizgytas buvau pragaro pinklių, gausybės pragaištingųjų spastų.
Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau, Viešpatie. Žydai stvėrėsi akmenų, norėdami Jėzų užmušti, o Jėzus paklausė juos. Tėvo valia esu jums padaręs daug gerų darbų. Už kurį darbą jūs užmušite mane? Žydai jam atsakė, ne už gerą darbą užmušime, bet už pikžodžiavimą, kad tu, būdamas žmogus, dediesi Dievu. Jėzus atsakė, argi jūsų įstatyme nėra parašyta, aš tariau, jūs esat dievai. Taigi įstatymas vadina dievais tuos, kuriems skirtas Dievo žodis, ir raštas negali būti panaikintas. Kaip tad jūs galite sakyti tam, kurį tėvas pašventino ir siuntė pasaulin, tu pikžodžiauji, kai jis pareiškia, aš Dievo sūnus. Jei aš nedarau savo tėvo darbų, netikėkite manimi. O jeigu darau ir manimi netikite, tikėkite darbais, kad pažintumėte ir suprastumėte, jog tėvas manyje ir aš jame. Jie dar kartą mėgino jį suimti, bet jis išsprūdo jiems iš rankų. Jėzus vėl pasitraukė anapus Jordano, kur pradžioje Jonas buvo krikštijęs ir apsistojo tenai. Daugelis ėjo pas jį ir kalbėjo, Jonas tiesa nepadarė nei vieno stebuklo, bet ką jis pasakė apie šitą žmogų, buvo teisybė. Ir daugelis įtikėjo jį tame krašte. Girdėjote Viešpatie žodį. Šlovė tau, Kristau. Evangelijų žodžiai ten naikina mūsų klaidas. Ne vienas esame turbūt susidūrę su žmonių priešiškumu. Kartais atrodo, žmogui nieko blogo nepadarei, o jis vis tiek tave graužia kažkaip tai, piktame įtarinėja, įžeidinėja arba tyčiojasi. Kartais atrodo, žmogui nori gerą padaryti, o lieki neįvertintas, nepastebėtas. Turbūt esame su tokiu kartėliu susidūrę gyvenimo bėgyje, kai taip negera ant širdies lieka, kai atrodo net verkti norisi, jautiesi atstumtas, nesuprastas. Žydai stvėrė akmenų, norėdami Jėzų užmušti. Jie dar kartą mėgino jį suimti, bet jis išsprūdo jiems iš rankų. Šios penktosios gavėnios savaitės liturginiai skaitiniai, ypatingai Evangelija, mums pateikia scenas, kai Jėzus yra nesuprastas. Ne tai, kad iš jo pasišaipė, bet jį užmušti nori akmenimis. Kas tuo metu Jėzaus širdyje dedasi? Ką jis išgyvena? Kad ir šiandienos Evangelija, ar ne, Jėzus klausė, tiek daug gerų darbų esu jums padaręs, už kurį dabar darbą mane norit užmušti. Žydai žmonių minė Jėzui prikaišioja pikžodžiavimą, kad jisai save laiko Dievu, lygina save su Dievu, jog vadina save Dievo sūnumi, kalba, jog yra tėvo siūstas, jog vykdo jo valią, kad tėvo jam paskirtus darbus daro. Jo nesupranta. Nori užmušti akmenimis, mėgina jį suimti. Turbūt šitokiose situacijose Jėzus, būdamas tikras Dievas, tačiau ir tikras žmogus, išgyvena panašius jausmus, ką išgyvenam ir mes, kai esam nesuprasti ir atstumti.
ką Jėzus daro. Evangelija šiandien mums išduoda paslaptį. Jie dar kartą mėgino jį suimti, bet jis išsprūdo jiems iš rankų. Jėzus vėl pasitraukė anapus Jordano, kur pradžioje Jonas buvo krikštijęs ir apsistojo tenai. Kodėl Jėzus pasitraukė šitoje situacijoje, kuomet jis yra nesuprastas, atstumtas, kuomet jo širdyje turbūt irgi yra sunkumas to slegiamo, nesupratimo, atstumimo, noro užmušti kitų persikiojimų. Kodėl jisai pasitraukė napus Jordano į tą vietą, kur Jonas buvo krikštijęs? Kodėl apsistojo tenai? Evangelija nepateikia atsakymo į šitą klausimą, bet mes galime spėti. Kasgi įvyko, kuomet Jėzus atėjo prie Jordano savo viešos veiklos pradžioje ir pasikrikštijo, įsimaišęs į tarpą nusidėjėlių, kurie pas Joną krikštytis ėjo. Įvyko labai svarbus dalykas. Nuskambėjo tėvo balsas: esi mano mylimas sūnus, tavim aš gėriuosi. Ir šventoji dvasia, kaip balandis, nusileido ant jo. Jėzus grįžta į tą vietą, kad prisimintų tą sustiprinimą, kurį gavo iš mylinčio tėčio. Tu esi mano mylimas sūnus, tavim aš gėriuosi. Šitoje persekiojimų ir nesupratimų audroje, kuri yra ištikus Jėzų, šitame priešiškume, nesupratime, Jėzus eina į tą vietą ir apsistoja, kur girdėjo mylinčio tėvo balsą. Jis nori prisiminti, išgyventi tai, ką išgyveno anuomet. Priėmimą, supratimą ir padrasinimą iš mylinčio tėvo. Ir tai gali būti pavyzdys mums, kuomet ir mes išgyvenam panašius dalykus, kai esam nesuprasti, atstumti, kai žmonės mus niekina, kartais be priežasties galbūt. Ieškoti ir prisiminti tuos momentus, kuomet išgyvenom Dievo artumą. Gal net vykti į tą konkrečią vietą, kurioje Dievas mano širdį palietė, kurioje Dievas mane prakalbino. Šiandien tas gyvenimo akimirkas ir tas vietas galim prisiminti. Asmeniškai man tokia vieta yra Teze bendruomenė, kur išgirdau tėvo balsą, kad esu jo mylimas. Žinau žmonių, kurie tokį Dievo artumą, jo prisilietimą yra išgyvenę, pavyzdžiui, Šiluvoje arba Tiberiados bendruomenėje Baltriškėse. Dievas visada mums palieka tą prisiminimą ir mums yra reikalinga būti, pačiupinėti, išgyventi, prisiminti tą Dievo meilės patyrimą. Evangelija mums pateikia Jėzaus pavyzdį. Šito pavyzdžių galime sekti, kai mums yra sunku, kai mes esam nesuprasti ir atstumti. Grįžti galbūt į tą vietą, kur Dievas man kalbėjo, arba susitikti su žmonėmis, per kuriuos man Dievas kalbėjo ir kurie mane į bendrystę, į susitikimą su Dievu palydėjo. Amen.